pačios, bet tas kažkas apstrigo. Neužstrigo, ne. Viskas gerai, ne? Tai gerą dieną, mėly kolegos žurnalistai, žadėtoji spaudos konferencija, kurią mes vakar jau žadėjome surengti, tai Vilniaus viešojo transporto pertvarka, būtent optimizavimo projektas, daug gandų įvairiausių, projektas iš tikrųjų didelės apimties, todėl natūralu, kad jo parengimas užtruko, yra tam tikri biurokratiniai keliai, kuriuos reikia nueiti, tai žodžiu, mes dėl to šiek tiek galbūt užtrukom su to projekto pristatymu, bet šiandien mes esam pasirengę tą padaryti. Ir atsakyti jūsų visus klausimus, nes tas projektas apaugo įvairiausias gandas, kurios mes turėtume šiandien galbūt kažkiek tai ant tos gandus išsklaidyti. Taigi, dėmesio, noriu pristatyti, kas šiandien dalyvaus spaudos konferencijoje, tai Vilniaus miesto meras Artūras Zuokas ir Kastytis Lubys, tai yra viešojo transporto optimizavimo projekto įgyvendinimo grupės vadovas. Gerbiamas mere, žodis jums, prašau pristatykite, bet gaila aukta informacija apie tą pertvarką viešojo transporto. Taip, laba diena, gerbiami žurnalistai. Prašom, pakelkit man rankas, kas naudojate, kas važinėjate į darbą visuomeniniu transportu. Deja, matau, trečdalis geriausiai atveju. Tai garantuoju, kad po pertvarkos šitos, praėjus nemažiau kaip pusmečiui, nes reikės įprasti, tai kada bus vėl panašus susitikimas, aš jūsų paklausiu, tai rankų bus dvigubai daugiau. Tai yra du trečdaliai važinės visuomeniniu transportu, o net rinkčiai kaip dabar šiuo metu yra vienas trečdalis. Taigi, dėl to ir mes šiandien susirinkome pristatyti jums rengiamą visuomeninio transporto pertvarką. Ir aišku, mūsų tikslas yra labai suprantamas ir toks, koks šiandien matyti yra daugelio civilizuotų, vakarietiškų Europos ar pasaulio miestų pagrindinis strateginis tikslas. Visi didieji miestai yra supratę labai senai, kad ateitis priklauso visuomeniniam transportui. Ir todėl natūralu, kad ir Vilnius negali atsilikti nuo tų tendencijų, kurios yra Europos Sąjungoje. Ir juolab, kad mūsų labai stipriai spaudžia ir finansiniai dalykai, nes jeigu Vilniaus miesto savivaldybė gautų gyventojų pajamų mokesčių, tiek kiek pavyzdžiui Talinas arba Ryga, galbūt galėtume ieškoti ir kitokių sprendimų. Pakartosiu, kad Vilniaus miesto vienam gyventojui mokesčių tenka trečdalį mažiau negu Rygos miesto gyventojui, dar būtų negu Talino gyventojui. Todėl turėdami tam tikrus ribotus finansinius resursus, mes turime mieste priiminėti sprendimus ir be abejo siekti, kad visos paslaugos būtų efektyvios ir ekonomiškai pagrįstos. Dabar truputėlį paminėsiu keletą dalykų, kurie sąlygoje minėta pertvarka. Čia yra, mes jau pateiksime net daugiau informacijos po konferencijos, prezentacijos formą, ir jūs tos duomenys turėsite, kad galite per daug galbūt mums rašinėti. Tai jeigu mes vertinsime laikotarpį nuo 93 metų ir iki dabar, tai ženkliai, tą ką registravo prieš tai įvykęs simboliškas balsavimas, dauguma žmonių pradeda naudotis privačių transportų, o pervežimas visuomeniniu transportu pastaraisiais metais tik tai mažėjo. Jeigu 93 metais tik 18% naudojosi privačių transportų, tai jo 80% gyventojų naudojosi visuomeniniu transportu, tai 2005 metais skaičiai beveik įsilygino. Nors galiu pasidžiaugti ir priminti, kad 2006-2007 metais mes buvom pasiekę ir stabilizavę situaciją, kada gyventojų kelionės visuomeniniu transportu pradėjo augti, o ne mažėti. Tačiau po to vėl deja vyko priešingai ir šiuo metu visuomeniniu transportu naudojasi 40% gyventojų. Finansai. Labai svarbus dalykai tai yra finansai. Štai yra pateikta skaitė, kurias aiškiai matote, kaip atrodo Vilniaus miesto visuomeninis transportas dar 11 metų pradžioje. Bendras Vilniaus viešojo transporto skolos siekia 183 milijonai litų. 11 metų vasarą miesto tarybai ir Vilniaus miesto administracijai vos pavyko išgelbėti visuomeninį transportą nuo bankroto. Tuo metu mes buvom priėmę ne vieną sprendimą, kaip žinote, apjungėme troleibusų parką ir autobusų parką į vieną įmonę, taip pat Vilniaus miesto savivaldybė savo sprendimais padidino įstatinį kapitalą įnešdama turtą, nes pinigų savivaldybė pati kaip tokių neturėjo,
Tai leido mums subalansuoti finansus, taip pat įmonėje pasiskolinti papildomai lėšas tam, kad apsimokėtų už degalus, už padangas, elektrą ir visus kitus dalykus. Dviejų metų pertvarka, kurią jau palaipsniui Vilniaus mieste mes vykdome, duoda tikrai neblogą rezultatą ir nuo 2011 metų Vilniaus miesto visuomeninio transporto skolos sumažėjo 70 milijonų litų. Pakartosiu, 2011 metų pradžioje bendras įsiskolinimų lygis buvo 183 milijonai, šiuo metu yra 111 milijonų. Kodėl tai įvyko? Tai pirmiausia, dviejų parkų apjungimas, tai duoda, sakykime, nemažą efektą, taip pat be abejonės reikalavome iš įmonės vadovų efektyvesnio įmonių valdymo, aišku, peržiūrėjų maršrutus, kad jie nesidubliuotų ir būtų peržiūrėjama, važiuojama ten, kur yra keleiviai, ir sakykime, lygiai taip pat sutvarkius senus įsiskolinimus, šiandien Vilniaus viešo transporto kompanija 70 milijonų sumažino savo įsiskolinimus. Bet tai vis tiek dar yra 111 milijonų. Tokie šios įmonės nuostoliai. Toliau, kokį mes siekiame su šią pertvarką, tai pirmiausia, tai kad Vilniaus mieste egzistuotų, tai yra egzistuoja visose civilizuotose Europos Sąjungos sostinėse arba didžiosiuose miestuose, tai yra, kad būtų viena bendra vieninga viešojo transporto sistema. Kad visos rūšys visuomeninio transporto nepriklausomai nuo jų nuosavybės formos sistemos viduje nekonkuruoja, ne, kaip sakant, bando vienaip ar kitaip išgyventi, sakykime, ne visai civilizuotais būdais, o papildo vieną kitą. Ir tai yra pažangi ir vienintelė visuomeninio transporto sistema, kuri yra efektyvi kaštų požiūriu ir natūralu naudinga ir patogi patiems keleiviams. Šitoje bendroje visuomeninio transporto sistemoje galiotų vienas bilietas, tai yra su ta pačia vilniečio kortele būtų galima važiuoti visomis transporto rūšimis, nepriklausomai nuo nuosavybės formos. Ar tai būtų Vilniaus miesto savivaldybės viešasis transportas, ar tai būtų privatūs vežėjai, jeigu jie būtų konkurso būdu įtraukti į šią sistemą. Labai svarbus dalykas, atlikus ne vieną apklausą vilniečių, greitis. Vilniečiai reikalauja ko? Kad visuomeniniu transportu važiuotų greitai. Nestovėtų kamščiuose bendrame sraute su privačiais automobiliais, nes yra diena, kada jūs sėdite Mercedes'e arba, nežinau, BMW automobilyje, klausotės muzikos ir stovite kamštį. Visai kita, kai jūs stovite visuomeninio transporto priemonė. Todėl pagal visas apklausas, kurias atliko Vilniaus Gedimino technikos universitetas, vienas iš pagrindinių vilniečių reikalavimų – duokite greitį, kad nuvažiuotume iš taško A į taško B kuo greičiau. Toliau, be abejo, skaičiuojant ir matant atlikus analizę, Vilniaus mieste buvo daug maršrutų, kurie dubliavosi vieną su kitu. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad didino nuostolius, kuriuos apie prieš tai minėjau. Tai reiškia, kad mes neturime pinigų patenkti į namų jokių sąnaudų ir toks tinklas buvo visiškai neracionalus. Siekdami didesnio greičio, suprantama, kad mes matome ateityje, taip pat pagal minėtą galimybių studiją, kad pagrindinis miesto stuburas taps greitieji maršrutai, kurie bus nuo Liepos pirmos dienos įdiegti ir bus šeši. Visos šitos priemonės, kurias mes įdiegsime, duos kokybę visuomeninio transporto ir be abejo ekonominį efektą. Tai leis dar mums sutaupyti apie 10 milijonų litų sąnaudų kasmet. Ir gyvendinus minėtą pertvarką nuo Liepos pirmosios dienos, mes turėsime, pasikartosiu, vieną bendrą visuomeninio transporto sistemą, antrą vieną vieningą biletą, turėsime šešius greituosius maršrutus ir turėsime didesnį greitį. Tam, kad greitį mes turėtume didesnį, kaip jau minėjau, bus įdėkti šeši greitieji šešios greitosios linijos Vilniaus mieste, prie kurių kitos visuomeninio transporto rūšis arba priemonės priveš keleivius ir jie, tie, kurie gyvens šiek tiek toliau nuo greitosios linijos, turės atlikti vieną persėdimą. Tačiau, kaip žinote, vilniečių kortelė leidžia persėsti už tą pačią bilieto kainą. To, ko anksčiau vilniečiai bijojo, dabar nereikės bijoti, nes mes turėjome pavyzdžių pagal atliktus skaičiavimus, kad žmogus įsėda, pavyzdžiui, Pilaitėje ir
privažiuoja kitą miesto galą pusantros valandos, vien tik todėl, kad jisai nenori persėsti kitą maršrutą, nes jam reikėtų išnaudoti du galonėlius. Šiandien žmogus galės rinktis ir persėsti tiek, kiek jam reikia, kad nuvažiuotų iš taško A į tašką B greičiausių būdų ir už tą pačią kainą. Suprantama, norint padidinti greitį visuomeninio transporto, neužtenka tik tai greitųjų maršrutų, bet atitinkamai taip pat bus plečiamas A juostų, tai yra autobusams arba visuomeniniam transportui skirtų juostų skaičius ir ilgis. Planuojame mes 15 km. Beveik 15 km papildomai planuojame nuo Liepos pirmos dienos turėti visuomeninio transporto juostų skirtų tik visuomeniniam transportui. Plius, tomis juostomis galės važiuoti be abejo taksi, galės važiuoti be abejo ir privatus vežėjai, jeigu konkurso būdu bus įtraukti į visuomeninio transporto sistemą. Galės važiuoti tie privatus automobiliai pagal patikslintas kelių eismo taisykles, jeigu privačiame automobilyje bus ne mažiau 4 keleivių. Plius taip pat galės A juostą naudotis skirtą visuomeniniam transportui ir elektrinių transporto priemonių vairuotojai bei savininkai. Tam, kad mes padidintume greitį ir A juostas, čia buvo neteisinga informacija paskelbta ir gerbiamas Šilniauskai, prašau man neklaidinti Lietuvos gyventojų su savo netiksia informacija. Tai iš tikrųjų mes didžia dalimi platinsim papildomai kelius ir šiek tiek apie tai bus pristatyta. Realiai mes labai, na gal bus viena kita vieta, kur mes paimsime dalį juostos skirtos šiuo metu visam kitam transportui, ne tik visuomeniniam. Didžia dalimi mes iki Liepos pirmos dienos išplatinsim minimaliom sąnaudom, esame atlikę didžiulę studiją ir analizę, kaip tą darysime, kad atsirastų skirta juosta visuomeniniam transportui. Plius, taip pat pertvarkysime ir transporto judėjimą, kad didžia dalimi tam tikrose vietose, kur anksčiau visuomeninis transportas stovėdavo prie šviesoforo, prie sankryžų, jam to daryti nebereikės. Nes bus garantuotos atskiros žaliosios juostos, kuriomis galės važiuoti aplenkdamas šviesoforo įsigaliojimą sankryžą, kada yra posūkis į dešinę pusę. Daug mes išgirstame apie dabar pasisakymų, ar diskutavome su vilniečiais, ar mes turėjome diskusijas su specialistais ir taip toliau. Paminėsiu, 2011 metų pabaigoje Vilniaus miesto taryba patvirtino galimybių studiją viešojo transporto, kurią rengė Vilniaus Gedimino technikos universitetas nuo 2010 metų. Tos studijos rėmose buvo atlikta ne viena visuomeninė apklausa vilniečių. Taip pat dalyvavo ekspertai ir iš užsienio, ir iš Lietuvos, suinteresuotos grupės, kurios arba teikia paslaugas, arba jomis naudojasi. Ir būtent šios studijos rezultatas yra tai, kuris buvo ir patvirtintas pasikartosiu praeitų metų pabaigoje ir yra pagrindas mūsų atliekamo visuomeninio transporto pertvarkymui nuo Liepos pirmosios dienos. Ir baigiant mano pristatymo dalį, paminėsiu, kad esmė viso šio pertvarkymo tai, kad mes užtikrintume ženkliai greitesnį ir geresnį susiekimą, nes tose linijose, kurios bus greitos sukimo linijos, autobusas arba troleibusas atvažiuos kas 5-6 minutės. Tai bus užtikrintas susiekimas, kad kas 5-6 minutės atvažiuoja visuomeninis transportas. Tai bus 4-5 kartus dažniau, negu buvo iki šiol. Aišku, greitieji maršrutai didžia dalimi kerta Vilniaus miesto centrą, nes kaip ir matote pateiktoje skaidrėje, šioje dalyje gyvena didžioji dalis gyventojų ir šioje dalyje yra daugiausiai darbo vietų. Paminėsiu Vilniaus unikalią situaciją. Vilnius pagal plotą yra vienas iš didžiausių miestų Europoje. 4 kartus didesnis negu Paryžius. Todėl mums reikia labai protingai sudėlioti visuomeninio transporto maršrutus, kad sugebėtume teikti gyventojams susiekimo paslaugą ir be abejo atitinkamai suteikti ją ekonomiškais pagrįstais motyvais. Be abejo, tam mes numatome visuomeninio transporto priemonių atnaujinimą. Kaip jau žinote, pirmos transporto priemonės jau atvažiavo. Iki metų pabaigos mes turėtume turėti dar apie 30 naujų autobusų, ekologiškų dujinių autobusų, kurie pasieks Vilnių rugsėjo spalio mėnesiais, o paskutinė partija matyt gruodžio arba sausio mėnesį kitais metais. Na ir
Pasikartosiu, šeši greitieji maršrutai, kuriuos norėčiau, kad pristatytų detaliau jau šios būtent pertvarkos darbo grupės vadovas, Kastytis Dumbys. Tai jeigu mes toliau eisime ir nagrinėsime tą šerdį, mano įvardintą miesto šerdį, ir žiūrėsime tos maršrutus, jūs matote, kad stuburas, kaip ir minėjo Vilniaus meras, tai yra greitieji maršrutai, kurie greitai mus turėtų su persėdimu ar be jo patalpinti, bet kurį miesto tašką, mums reikiamą tašką. Prie jų integruojasi pagrindiniai, didžioji dalis dabar jau esamų maršrutų ir kaip dėlėme naikinamo, o tiesiog koreguojamo išrengimo ir dubliavimo, kurie sudarytų galimybę iš bet kurio miesto svarbesnio pagrindinio rajono atvažiuoti iki to greitojo maršruto ir taupant laiką greičiau pasiekti galutinį kelionės tikslą. Ir labai svarbi dalis, kadangi ta, matome, vadinta miesto širdis, o tai branduolys yra pakankamai kompaktiškas pagal mūsų miesto plotą, tai labai svarbus klausimas, tai yra miesto pakraščiai, ta dispersija, kurios dėka mūsų miesto gyventojai bei užstatymo žaukščią statybą miesto pakraščius, tai kad ir jos galėtume atvežti iki pagrindinių ir greitųjų maršrutų, tai yra pridėžamieji maršrutai, kurie sudarytų vieningą viešojo transporto tinklą, kuriame galiotų vieningas bilietas. Tai va, tai yra būtent esmė to viso viešojo transporto optimizavimo. Jeigu žiūrėtumėm toliau ir nagrinėtumėm, kaip mes pasieksime tą greitį ir esamom sąlygom, tai būtent tai yra vieninga proga peržiūrėti mūsų infrastruktūros elementus ir mažiausiam sąnaudom atlikti kai kurios pakeitimus. Bet noriu keletą tokių elementų pakomentuoti. Visi mes puikiai žinome, besikipaminčią pastoviai spustise Ozo gatvę. Čia yra karpa jau nuo Siemens Areno iki Kalvarijų gatvės. Ir kur mes turime vieną kryptimą 17 metrų eismo juostas, kur yra įrengtos keturios juostos. Statybos techninis reglamentas mums leidžia, kad eismo juosta būtų 3 metrai. Tai ką mes darome? Mes tiesiog padarysim naują ženklinimą ir vietoj 4 eismo juostų bus 5 eismo juostos, kurių viena kraštinė čia nubrėžta tai ilga. Jo dalinėje bus viešojo transporto juosta su galimybė pastoviai įsukti į Kalvarijų gatvės vėl viešojo transporto A juosta. Srautas nenukenčia, automobilių srautas nenuskenčia, jiems išlieka 4 juostos. Ir dar prisideda viena viešo transporto juosta, kuri ženkliai pagerina keleivių susisiekimą viešojo transporto. Toliau įvertinti tokie elementai kaip atkarpa Kalvarijų gatvės, sakykime, pagal seną nuo Sigmos gamybos arba Tauragnų platelės iki sankryžos su Kareivių gatve. Ten mes turime grinai tokius galbūt fizinės kliūtis, kaip tokie dideli bilbukai, kuriuos nuėmė savo pajėgomis. Ir labai sudėtingais kaštais mes rengtume papildomai viešojo transporto juostą, išvažiavus iš stotelės ir būtent prieš tą sakrėžą, kad transporto srautai pasiskirsto tiek į vakarus, naujus mėgamosios rajonus, tiek kažkas keliauja link Santariškių arba į rytinę miesto dalį link Antakalnio, ta eismo viešojo transporto juosta ženkliai paspartintų ir padidintų viešojo transporto greitį. Analogišką pertvarką matėme ir Žirmūnų gatvėje, nuo Minties stotelės ir Linkšimo gatvės. Ir ten yra pakankamai didelis viešojo transporto priemonių, pravažiuojančių viešojo transporto priemonių skaičius, bet išvažiuojant iš viešojo transporto stotelės, tas turbūtas stato tą viešojo transportą, kemšasi gatvės, dėl to kenčia ne tik viešojo transporto keliai, bet ir automobilių vairuotojai. Tai nuėmus tą pilvuką ir visų nedėlėm sąnaudą, mes turėtumėm papildomą viešojo transporto juostą. Ir patogu tiek keleiviam, tiek ir esamiem nepabloginant esamų automobilių srautų situacijos mieste. Jeigu pažiūrėti, kaip formuojami tie viešojo transporto maršrutai, tai mes tiesiog paimkime konkretų kažkokį maršrutą, jis čia įvardintas kaip penktas, tai grynai simboliška. Jeigu mes turime, kad jo pagal eismo tvarkaraščius kilometrus numatyta rytinio piko metu yra 46 minutės, o faktiškai esant spūstims ir nepraplatinus būtent apie tos vietos, kur aš vienoje iš pirmesnių skaidrių komentavau Ozo gatvės dalį įsikirtimą į Kalvarijų,
tos pūstis dar prideda 10 minučių, tai jau pagal dabar sudarytus eismo tvarkaraščius, kiekvienas trukmė turėtų būti 35 minutės ir tai yra realu, nes kiekvienas maršrutas pravažiuotas tiek rytinio, tiek popietinio piko metu abiem kryptim ir tas laikai buvo chronometruojami įvertinant sustojimą kiekvienoje stotelėje. Ir kaip matome, kiekvienam maršrutė numatyta pagrindiniai persėdimo taškai, į kuriuos būtent atvyksta tiek mano jau minėti pagrindiniai maršrutai, tiek dalis privežamųjų maršrutų. Ir reiktų sugrįžti prie to teiginio, kuris tikrai yra teisingas, kad net didžiausia išsivystė Europos miestą ir, sakykime, automobilizmo meka, kur tokie automobilių parodyti srautai tikrai nėra bėda, bet jau ir Amerikos specialistai priejo išvados, kad kaip šaunyje besitvarkytų su infrastruktūriaus elementais 3-4 lygių sankryžos, vis tiek ateina tam tikra riba, kada automobiliai nebespėja pravažiuoti ir norint greitai pasiekti savo keliamės tikslą, jie dabar atsigrėžė vėl į viešąjį transportą. Ir gerbiamas Kastytis pristatė tik tai keletą pavyzdžių. Mes kiekvieną maršrutą turime detaliai išanalizavę, taip pat modeliavę transporto srautus ir be abejonės mes galėsime pateikti visas schemas. Ir aišku, jūsų pagalba mums pristatančią pertvarką yra tikrai labai svarbi, o aš prisijungiu prie išsakytos minties, kurią yra pasakęs Bogotos meras. Kad įsivyščiusi šalis yra ne ta, kurioje vargšai turi automobilius, o ta, kurioje ir turimieji naudojasi viešuoju transportu. Mielai atsakysime jūsų klausimą. Taip, turėtų skančių klausimą, iš pradžių sudėtingą dieną paaiškiau šiek tiek, kad atmosakys yra vienės netoksijuotas kokybė. Gerai, norėčiau, kad jūs pristatytumėt save ir savo žiniasklaidos priemonę, gerai? Prašau. Tai piktas Černiauskas kas išdėlė. Ne piktas, ne tikslus kartais. Dabar piktas. Jau. Tai turėčiau tų klausimus. Pirmas dalykas, tai dėl tų A juostų, kai yra planuojama platinti, kad vesti daugiau išnaudotų gatvių plotą, tai nesukelia tam tikros rizikos eismo dalykų saugumui. O kitas dalykas, ar spėsit visą tai padaryti iki Liepos, tuomet iki Liepos? Dėkui už klausimą. Tai jau kaip ir minėjau, mūsų noras padidinti susisiekimo greitį, tai yra kuo daugiau sudaryti A juostų visuomeninio transporto. Mes esame šiuo metu atlikę skaičiavimus ir modeliavimus tų gatvių vietų išplatinimą, kurį mes esame pajėgus padaryti iki Liepos pirmosios dienos. Priedo be abejonės vasara yra toks kaip laiko palankus metas pertvarkyti visuomeninio transporto sistemą, nes vien yra ženkliai mažiau gyventojų, nėra studentų, atostogos ir todėl mes Liepos pirmą dieną pradėjome. Turime minimum dar 2 mėnesius iki rugsėjo pirmosios dienos, kada na, iš tikrųjų transporto srautai Vilniaus mieste iš esmės keičiasi. Ir suprantama, kad saugumą mes turime garantuoti susisiekimo, ar tai būtų visuomeninis transportas, ar tai būtų bendras eismo srautas. Ir bendra šitų visų pertvarkų suma yra paskaičiuota apie 2,5 milijono litų. Ir tikimės, kad viską laiku, kaip planuojame, padarysime. Aišku, ateityje tokių juostų skaičius didės, atsiras dar ir kitokių sprendimų, kuriems tiesiog reikia šiek tiek daugiau laiko. Kaip minėjau, mūsų siekis yra tai, kad didžia dalimi visuomeninis transportas nestotų prie sankryžų, kada kalbame apie dešiniuosius posūkius, o važiuotų sankryžas arba netgi arba kitas, sakykime, reguliavimo vietas, kad jis nestovėtų bendram sraute. Tokiu būdu mes garantuojam greitį ir komfortą ir visuomeninio transporto privalumą prieš visas kitas transporto priemones. Virginija Motiejūnienė, Panorama. Tai kiek būtų tų privežamųjų maršrutų, kuriais galėtų naudotis mikroautobusai? Šiuo atveju, kaip žinote, vakar Vilniaus miesto taryba dėja nepritarė sprendimui, pagal kurį buvo Vilniaus miesto administratorius būtų skelbusi viešą konkursą ir įtraukusi į visuomeninio transporto sistemą privačius vežėjus. Į privežimo maršrutus, tai dar tai būtų mažesnės talpos autobusai, bet lygiai taip pat mes norime turėti ir netgi skirti visą atskirą maršrutą privatiems vežėjams. Dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, tam, kad be abejo būtų ne tik Vilniaus miesto visuomeninis transportas, bet ir privatus vežėjai galėtų teikti tokias paslaugas bendroje bilieto sistemoje ir bendroje visuomeninio transporto sistemoje. Antra, kad mes visą laiką turėtume tam tikrą, na, kaip pasakyti,
vidinę konkurenciją pagal taisyklės, kurios vienodos visiems, kad galėtume reikalauti iš Vilniaus viešojo transporto geresnio valdymo, efektyvumo ir visą kitą. Tačiau dėja, po vakar tarybos sprendimo, jokių konkursų, kurie būtų skirti tam, kad pritraukti privačius vežėjus, mes skelbti negalime. Tačiau priminsiu, nes vakar pabaigoje Vilniaus miesto tarybos nariai, konkrečiai ponas Vaitkus, pasiūlė protokolinį įrašą, kuriam taryba vienbalsiai pritarė, kad vis dėlto gegužės, kada čia būtų sakytume pasirengta, grįžtų į tarybą, būtų grąžintas į tarybą klausimas dėl galimybės įtraukti privačius vežėjus į visuomeninio transporto sistemą. Taigi, artimiausiame tarybos posėdyje administracija vėl teiks konkurso sąlygas ir jeigu taryba joms pritars, tai be abejonės mes paskelbsime konkursus ir matyt po konkurso žinosime, kurie privatūs vežėjai dalyvaus Vilniaus miesto bendroje visuomeninio transporto paslaugų teikimo sistemoje. Tačiau tai bus neįmanoma padaryti iki Liepos pirmosios dienos. Matyt, nes konkursas vis tiek truktų apie keletą mėnesių, taigi privatūs vežėjai geriausio atveju galbūt sistemoje surastų arčiau rudens. Vytautas Vidavižinius, jeigu privatūs vežėjai nebus įtraukti į sistemą, kaip spręsi valdybę privežimo problemą? Geras klausimas. Be abejo, tai mums yra šiandien tam tikras galvos skausmas, nes tikrai mes negalvojame, kad miesto tarybos nariai nepritars konkurso skelbimui ir pritraukimui privačių vežėjų į bendrą visuomeninio transporto sistemą. Ir šiandien turėjome darbo grupės posėdį, turėsime dar kitos savaitės pradžioje ir sieksime, kad Vilniaus viešasis transportas užtikrintų privežimą tokio, kokio reikia pagal numatytus galimus grafikus nuo Liepos pirmosios dienos. Mes turėsime keletą mėnesių iki rugsėjo pirmosios dienos, taigi dar tikimės, kad taryba vis dėlto apsispręs ir pakeis savo nuomonę ir leis skelbti konkursus, kurie leistų pritraukti privačius vežėjus. Nes mes neturėsime tiek transporto priemonių, kiek reikėtų, kad užtikrintume nuo rugsėjo pirmosios dienos pervežimo skaičių ir transporto priemonių pagal pertvarkoje numatytus grafikus. Liepos pirmai dienai problemų neturėsim, bet rugsėjo pirmai dienai galim turėti problemų. Violeta Grigaliūnaitė, 15 minučių. O sakykit, kokia yra privačių vežėjų finansinė situacija, ar jie tikrai galės atsinaujinti pagal tos reikalavimus ir neįgaliuosius vežti ir taip toliau? Mes esame realūs žmonės ir suprantame, kad privatus investuotojas pinigus, kaip sakant, turi arba pasiskolinti, arba rizikuoti transporto priemonės. Todėl net ir konkurso sąlygose, kurios buvo numatytos ir pateiktos tarybai, buvo numatytas pereinamasis laikotarpis, sudarant galimybę jiems laimėjus konkursą įsigyti transporto priemonės ir atitinkamai numatytas pakankamai ilgas sutarties laikas, kuris pagal mūsų ekonomistų paskaičiavimus leistų atpirkti investicijas į transporto priemonės arba leasingo mokėjimus pagal tą kokybės parametrą arba standartą, kurį mes esame iškėlę savo Vilniaus mieste ir turėti taip pat galimybės padengti savo visas sąnaudas ir taip pat turėti galimybę be abejo uždirbti. Nes suprantama, kad privatus vežėjas ateina ne tik paslaugos teikti, bet jis nori turėti ir pajamas ir pelną. Tai yra mūsų skaičiavimuose visą tai yra įvertinta. Bet, kaip jau minėjau, dabar ta situacija yra šiek tiek keblesnė ir žiūrėsime, kad ką taryba galvos po mėnesio, kada pateiksime iš naujo konkurso sąlygas. Tai jeigu vis dėlto privatus vežėjas bus įsitrauktas į bendrą sistemą ir jis galės privežti prie greitojo transporto mazgų, tai tarkime, keleivis pažymėjęs biletą, elektroninį biletą maršrutinį, privatus vežėjo transporto priemonėje, ar tas galios su šiuo pačiu biletu, tai yra Vilniečio kortele, ar jūs pirksite ją pusvalandžiui ar valandai priklausomai nuo kelionės trukmės, ar nuolatinį turėsite, jūs galėsite naudotis visomis transporto priemonėmis. Nežiūrint, ar tai būtų savivaldybės įmonės transportas, ar privatus, kuris dalyvautų po konkurso bendroje vežimo sistemoje. Šiaip. Tai truputėlį pasukus kitų rakosų, čia bandžiau išsiaiškinti tik šimtai. O jeigu vis dėlto nevyks tie konkursai prie vežimo maršrutams, ar savivaldybė lieka teisinis pagrindas nutraukti sutartį su privačiais vežėjais?
Pirmiausia, kad nebūtų spekuliacijų, sutartis jau yra nutrauktos. Tai yra klausimas uždarytas. Žinau, teismas yra teismas, kaip sakant, mes nepakantuosime ir laukime teismų sprendimų. Tačiau, žinot, kaip sakyt, kreipimas į teismą, tai dar nėra sprendimas, arba kad kažkuri pusė teisesnė ar neteisesnė. Tačiau aš tik noriu pasakyti, kad Vilniaus miesto savivaldybė turėjo ne vieną sutartį su privačiais vežėjais. Didžioji dalis yra jų jau pasibaigusios ir jos buvo tam tikrą laiką pratęsiamos iki pertvarkymo pradžios. Visos įmonės, kurios dalyvavo konkurse ir tame tarpe tos, kurios lizingavo tą transporto priemonės ir yra nusipirkusios, net yra įmonės, kurios pirko ten prieš 7-8 metų naujas transporto priemonės, visas savo investicijas yra atpirkusios pagal sutartį ir atitinkamai turėjo savo pajamą ir pelną. Taigi mes esame sąžiningi prieš privačius partnerius. Ir visą laiką tokie būsime, nes dar kartą pakartosiu, aš puikiai suprantu, kad privatus vežėjas, pirkdamas transporto priemonę, turi turėti pajamas, kurios padengtų ir leasingą, ir jo veiklos sąnaudas, ir dar būtų galimybė jam uždirbti civilizuotą pelną. Dabar yra keletą kompanijų, kurios bando ginčyti mūsų šį sprendimą, tačiau paminėsiu, kad sutartyje įrašyta buvo labai aiški sąlyga, kad prieš pusę metų įspėjus mes galime, kai pradedam pertvarkymą visuomenio transporto, turime teisę nutraukti tokias sutartis. Tai buvo padaryta šių metų, tiksliau sakant, praeitų metų gruodžio 31 dieną. Ir aš tikrai nelabai sutikčiau su kai kurių privačių vežėjų pretenzijomis, kurios man netgi atrodytų šiek tiek keistos. Tai yra, mes turėjom sutartį, pirkom paslaugą, turėjom sutartyje aiškias sąlygas aptartas, o dabar kažkas tai sako, žinot, nepaisant to, jūs privalote iš mūsų toliau pirkti paslaugas. O tai čia nei privačių verslų panai, privato verslo panašu, o į kažkokį tokį, na, ne visiškai suprantamą spaudimą. Tai dabar, sakykime, kaip aš vakar pajėgavau, na, Vilniaus energijai baigėsi sutartis 2017 metais. Tai analogiškai galima tik dabar jie ateis prie kietuos prie savivaldybės ir sakys, o mes norime toliau su jumis dirbti, tęskite su manimi sutartį. Tai yra man nesuprantamas privataus verslo tam tikrų ne visų įmonių, nes yra skirtingi požiūriai, veikimas, kuris na, visiškai atitinka tų sutarties sąlygų, kurias jie patys pasirašė su Vilniaus miesto savivaldybe. Todėl mūsų požiūrių ir mūsų traktavimas yra labai aiškus. Visos sutartys su privačiais vežėjais, kurios buvo Vilniaus mieste, yra pasibaigusios nuo Liepos pirmos dienos. O teismai, suprantama, kaip sako, lauksime teismų sprendimų. Tai vis tik tai kiek reikia tų privežamųjų maršrutų? Šeši yra greitieji, o kiek tų privežamųjų? Privežamųjų maršrutų yra, bendroji visuma yra virš 30, bet tai yra dalis, visas tai orientuota į keleivių srautus. Pirmame etape mes iki 20 maršrutų buvom numatę atiduoti į konkursą, pasiimdami iš Vilniaus viešojo transporto didžiąją dalį maršrutų ir įvertinę tos maršrutus, kuriais važiavo privatus vežėjai. Tai yra būtiniausi maršrutai ir aš norėjau būtent gal akcentuoti, kad tie privežamieji maršrutai mažos talpos transporto priemonėmis, jiems turėtų aptarnauti tokius labiau nutolius rajonus, kur standartinė galbūt transporto priemonė pravažiuoti negali. Pažiūrėkime, Bajorų kaimas, tenai Šaulio, Vandentikio gatvės, daugelis gyvena, ten autobusas atvažiuoti negali. Tai būtent maža talpa ir bendra bilietų sistema, tai yra įsigelbėjimas tiek to gyvenamo rajono vaikam, tiek ten gyvenantiem žmonėm. Kalnėnų rajonas, šalia jo niekados nevažiavo viešasis transportas. Po optimizavimo jie turės viešai transportą. Ir tokių pavyzdžių būtų galima vardinti be galo. Tai yra konkursuojama, buvo planuota skelbti konkursus 20 privežimo maršrutų. Prašau, kurios dar yra klausimų. Galėčiau. Žurnalistų rankų tikitės daugiau, o kiek procentai tikitės padidėjimo viešojo transporto keleivių? Procentalį mes praktiškai įsitikinę, kad tai remiasi būtent mano jau minėtų specialio plano, rengiant specialųjį planą ir tvirtinant jo sprendinius modeliavimo rezultatais. Tai 40-50% mažiausiai, tai piniginė išaiška būtent tie 10 milijonų, tai čia yra ne virš šiuo atveju mero pasakyti žodžiai apie sutaupimą, tai pajamų padidėjimą, tai nėra viršutinė riba, tai yra žemiausia riba, kurios mes tikimės. Šiuo metu yra nepilni 40, o po pertraukos tikite, kad bus 45%, bet čia, kaip sakyti, pesimistinės skaičiavimas.
Aišku, mes turėtume siekti panašių parametrų, kurie egzistuoja skandinavų sostinėse, to pačio Danijoje, Kopenhaga, Švedijoje, Stokholmas arba kitose miestuose. Bet kaip jau minėjau, tyrimus, kurie ateitė, atliko Vilniaus Gedimino technikos universiteto specialistai, kol mes neduosime gyventojams kokybiško visuomeninio transporto, tame tarpe taip pat ir patrauklaus išlaidų prasme, konkuruoti su privačiu transportu būtų labai sudėtinga. Mes esame net ir atlikę paskaičiavimus, kurias pateiksime atskirai, na, galbūt ne visi žinote, bet jeigu imtume vidutinį automobilį, jo kaina ir, sakykime, jeigu jūs per metus važiuojate 25 km, pavyzdžiui, 25 tūkstančius kilometrų, tai vidutiniškai automobilį žmogui kainuoja turėti per metus tarp 12 ir 15 tūkstančių litrų. Įvertinus draudimą, benziną, parkavimo išlaidas ir visa kita. Tai šiuo atveju, kada mes tą skaičių pasakom kai kuriom šeimoms, tai jos pasiskaičiuoja, kad savo vaikui tiek pinigų neskiria per mėnesį arba per metus, kiek skiria vienam brangiam šeimos nariui, tai yra privačiam automobiliui. Todėl su visu šita, su visa šita pertvarka, su kokybiška visuminio transporto sistema, mes padėtume šeimoms, ypač jaunoms šeimoms, taupyti pinigus, kuriuos šiandien suvalgo vienas iš brangiausių šeimos narių, tai yra privatus automobilis. Prašau. Marius Markevičius iš forumo Miestai Net. Čia pasižiūrėjau gražų pristatymą ir apie vizijas ir turiu kelis klausimus. Pavyzdžiui, ten buvo parašyta, kad siekiami rezultatai didesnis keleivių skaičius, o tą padarytų patogesnės kelionės. Bet man kažkaip nesueina, jeigu tai bus darom siekiama su persėdimais plus nestojama, nu, tarkim, 14 iš 22 stotelių. Ar čia tikrai žmogui bus patogu ir bus pasiekta didesnis keleivių skaičius, kai jis turės dabar pėdinti vietoje pusės kilometro, 2 kilometrus, tik jam reikalingo tašką. Antras dalykas, čia reklamuojama naujos priemonės transporto, bet ar nebus taip, kad jos nepapildys parko, o tiesiog tas griuvenas, kurios dabar ten keurais dugnais važinėja, pakeis. Trečias dalykas, čia sakoma, kad per metus skola sumažės 10 milijonų litų. Ir čia didelės studijos atliktos, analizės, kur galima būtų apie tai sužinoti, tiesiog pat iš ko bus tie 10 tūkstančių sutaupami, ar 10 milijonų, taip atsiprašau. Dėkui už nuomonę, kur daugiau užsakytą, ne už klausimą. Na, pirmiausia, nesutikčiau, kad Vilniaus miesto visuomenės transportas yra griuvenos su kiaurais dugnais. Tai šiuo metu pabaigoje įvertinus naujų transporto priemonių, kurių konkursai ir pirkimai yra įvykę, mes turėsime 160 transporto priemonių, kurių amžius yra bus mažesnis negu 10 metų. Tai yra dar tokio jauno visuomeninio transporto parko Vilnius miestas niekada nebuvo turėjęs. Aišku, mes nepasiekėme Europos Sąjungos valstybių arba sausinių lygių, kur transporto amžiaus vidurkis būtų galbūt 7 metai. Bet jau mes turėsime mažesnį negu 10 metų, tai yra labai daug. Ir visus tos klausimus, kuriuos jūs esate iškėlę ar abejonę, sakykime, tai galimybių studijoje ir studijoje, kurią jau minėjau, kurią rengė specialistai, kur dirbo ir užsienio ekspertai, ir visa kita yra pateikę savo rekomendacijas. Jas Vilniaus miesto tarybos nariai yra įvertinę ir priėmė sprendimus. Ta studija yra patalpinta internete, mūsų tinklapyje, galite tikrai su ja susipažinti ir didžiąją dalį klausimų arba abejonių, manau, kad jums turėtų ten, kaip sakant, išsklaidyti. O būtų ar nebūtų, tai žinot, visada visuomenė yra skirtingų žmonių tipai. Vieni eina ir daro, o kiti nedaro, todėl kad galvoja, kad nepasiseks. Bet aš ir pritarčiau ne per seniausią prezidentę įsakytai minčiai, kad didžiausias nusikaltimas šiandien Lietuvoje yra nieko nedarimas. Prašau. Lietuvos radijas, ar atitinka dabartinė visuomeninė transporto būklė pertvarkai, greitųjų maršrutų įvedimo? Ką jūs darysite, kad tai taptų realybė iš tikrųjų? Šiandien transporto priemonių skaičius, kurį mes turime, kad užtikrintų greitųjų maršrutų įvedimą, yra pakankamas. Mums iškilo vienintelė problema po vakar tarybos sprendimo. Būtent pagal kurį buvo planuota įtraukti privačius vežėjus, tai yra privežamieji maršrutai. Tai va, tie 20 maršrutų mums šiandien yra galvos klausimas, kaip reikia spręsti. Bet jeigu tarybos nariai, kiek suprantu, pagal išreikštą valią vakar tarybos posėdžio pabaigoje, jeigu jie pritartų konkursui, tai mes spėtume, manau,
iki rugsėjo mėnesio konkursus pradėsti. O kokybė yra autobusai? Tai jau kaip minėjau, šiandien mes šių metų pabaigoje mes turėsime pusę parko naujesnio negu 10 metų. Tai yra 160 transporto priemonių, Volvo, Mercedesai, manai dabar nauja atvažiavę, soleriai nauji autobusai atvažiuos rugsėjo spalio mėnesiais ir dar keletą transporto, dar apie 20 transporto priemonių metų pabaigoje. Tokios kokybės visuomenio transporto Vilniuje dar nebuvo. Aišku, mes turime problemą troleibusus, nes, kaip žinote, troleibusų vidutinis amžius yra gana didelis. Šiuo metu siekiama, atrodo, 18 metų, o kai kurie vyrai važinėja daugiau negu 20 metų, tai šiuo atveju troleibusų dėja mes nekeisime į naujus, nes pagal tą pačią galimybių studiją, kuri yra atlikta, norint atkurti, kad būtų mažesnis negu 10 metų vidurkis troleibusų, mums reikėtų investuoti apie 300 milijonų litų. O mes puikiai žinome ir matome, kas dedasi pasaulyje, kad ateityje visas visuomeninis transportas bus elektrinis. Tai yra bus tie patys troleibusai, tik tai jiems nereikės kontaktinio tinklo, o jie naudos baterijos elektrą, kuri pasikrauna momentiškai sustodama autobusų stotelėse. Tai tokiu būdu natūralu, kad mes šiandien pereiname į dujinius autobusus, o dar netolimoje ateityje, manyčiau, kad 5 metų laikotarpyje, pereiname prie elektrinių autobusų. Ir tuo todėl neplanuojame pirkti naujų troleibusų, nes tai būtų investavimas į vakar dieną. O aišku, norint turėti gerą visuomeninį transportą, turim sąnaudas taupyti, turim būti efektyvus, turim teikti kokybišką paslaugą ir neturėti besidubliuojančių maršrutų, kurie šiuo metu yra ir kur, sakykime, mes išleidžiam daug pinigų, o neturime kitų pajamų. Atsiprašau, Violeta, prašau. O sakykite, kodėl nebuvo jokio perėmimojo laikotarpio pasilikta? Galbūt reikėjo, tarkim, iki naujųjų metų pasilikti tos mikriukus, jeigu neveiks greitai šitie maršrutai kaip numatyta? Žinot, kodėl reikalingas perėmimas laikotarpis? Kad matytume, kad, kaip vyksta. Kad, ne, matot, yra sprendimai, yra planavimas, yra, kaip sakyti, ekspertų pateikti siūlymai jų gyvenimo būdai. O šiaip jau, tokio transporto visuomeninio pertvarką Vilniaus miestas planuoja nuo kokių gal 2007 metų. Kaip paminėsiu, nemaža dalis privačių vežėjų, jiems sutartis po pasibaigimo pagrindinės sutarties, sutartis buvo pratestos keletą kartų bendram laikotarpį 2 metai. Taigi, nes vis nepavykdavo priimti galutinių sprendimų, reikėjo apjungti autobusų troleibusų parką, kas nėra paprastas sprendimas, taryba jį padarė tik tai prieš pusantrų metų. Taigi šiandien mes esame visiškai pilnai pasiruošę, o pereinamasis laikotarpis jau yra prasidėjęs nuo šių metų sausio pirmosios dienos, kada visi privatūs vežėjai žino pagal sutartį, pagal informaciją, kad nuo Liepos pirmosios dienos keičiasi visuomeninio transporto sistema. Ar matau kambutyje Baltijos? Ne, Baltijos kaip yra. Taip, dabar Baltijos. O dėl kainos po elektroninių bilietų, jeigu tada būtų dar privežimėjai, ar nepasikeistų tą kainą, ar būtų pati, ar pasidėdinti? Siūlo padidinti. Kaip tik įdomu, ar nepadidins, ar nepasikeitimo? Ne, kol kas neplanuojame jokių kainos, bilietų kainų pasikeitimo. Galios ta pati kainodara, kokia šiuo metu yra. Juolab, kad praeitais metais, kaip žinote, pavyko įtikinti Seimą ir šiuo atveju čia savivaldybė, Vilniaus miesto savivaldybė atliko didelį lobistinį darbą ir buvo sumažintas pvm mokestis bilietams. Tai atitinkamai šiuo metu nuo sausio pirmos dienos netgi yra sumažėjusi bilietų kaina būtent 9 procentais. Taigi tie bilietai ir ta kainodara yra tokia pati, kokia šiuo metu yra ir visa mūsų pertvarka bei pajamos yra skaičiuojamas būtent prie šitos bilietų kainos. O turint omeny, kad mes tikimės didesnio srauto keleivių, kurie naudosis visuomeninių transportų, mes tikimės tokiu būdu padidinti pajamas ir vėlgi tai būtų garantas, kad nereikėtų, kad kuo ilgiau galėtume išlaikyti esamą bilieto kainą. Na, toliau, aš matau klausimą iš Seko. Ačiū labai jums už gausius klausimus. Jūsų klausimai rodo, kad iš tikrųjų tas klausimas jums rūpi. Tikiuosi, kad mes ar turėsime galimybę susitikti apie tai pakalbėti ir vėliau. Netrukus jūs pasieks mūsų pranešimas spaudai ir prezentacija jums pageidaujantiems. Gerai, ačiū dar kartą ir geros dienos. Tai tikrai dėkoju ir tikrai prašau jūsų pagalbos formuojant visuomenę. Mes puikiai suprantame, kad pertvarkos visą laiką sukelia abejonių.
Mes puikiai suprantame, kad kai kuriems žmonėms, kurie išugdys naujus įgūdžius, bus tam tikrą laiką nepatogu. Bet jeigu jūs padėsite su informacijos skleidimu ir taip pat, kaip sakyti, mes pasiruošime dalytis visą informaciją, kurią turime, tai manau, kad tas perėjimas, kad ta pertvarka bus sklandžiausia, o teigiamą rezultatą mes planuojame pajusti tik nuo kitų metų pradžios. Nes pusę metų reikia naujiems įgūdžiams ir pasikeitimams tiesiog žmonėms priimti. Taigi ačiū Jums labai ir dėkui už domėjimąsi šią temą ir visada pasiruošime bendradarbiauti ir atsakyti Jūsų visus klausimus. Dėkui.